aikštės šeimininkės Šiaulių Gintros universiteto futbolininkės šiandien savo stadione priima Kauno Žalgirietės. Čia ataka dešiniuoju kraštu, perdavimas į baudos aikštelę ir šiauliečių pavojinga ataka ir čia krenta pirmasis įvartis. Šiandien, o čia krenta dar vienas įvartis ir labai gražus įvartis iš gan aštraus kampo. Tačiau Rimantas čia pavojingas perdavimas ir galimybė didinti pranašumą, tą ir daro Paulina Sarkanaitė. Šiaulių ekipos ataka, aštrus perdavimas ir čia uždaro šią situaciją. Hačenka ten atsimušė kamuolys į virš. Dešiniajame krašte dabar Vestina Neverdauskaitė, perdavimas į baudos aikštelę ir čia smūgis Hanna Pilipenko. Taigi galima pasveikinti ne tik šiandien pergalę iškovojusias Šiaulių Gintros universiteto futbolininkės, tačiau ir apskritai iškovojus Baltijos moterų futbolo čempionių titulą.